Dažnas rytas taip prasidės ir šis. Tai yra šeštadienio rytas, beveik 9 valandos ryto. Einu į stotį pasitikti žygeivių. Ačiū, kad vis laik vėluoju, vis laik ruošiuosi viską paskutinę minutę, bet gal viskas ok ir spėsiu. O matau, jau traukinys sustojo. Tai pasipils tuntai žygeivių. Sveiki. Sveikas. Iki parduotuvės lekiat? Jo. Labą dieną. Labas. Atvažiavo visi ir greit užsukom į turgų pažiūrėti, ką čia švenčiniausia pardavinėja. Labą dieną. O kur jūs einat? Jėga. Ką čia turi? Kas čia yra parašyta? Turistų klubas. Pem 8 metai. O kita? O, ne jo, nes anksčiau žygėjų klubas vadinosi turistų klubu. Koks nuostabus. Švenčiniai. Žinai, kur šitą turgaus privalumas yra? Kad tu gali tiesiog privažiuoti prie kioskelio. Realiai tu gali net neišlipti ir nusipirk, ko tau reikia. Ta prasme, čia yra geriausias dalykas. Net Rokišky tu turi aikštų ten pasistatyti. Jo. Tai čia daug mažesnis miestelis. Aitvaras. Kavos aparatas. Kiti žmonės. Dviraninkai atvažiavo prie Maksimum. Užsemtas takas švenčionėliuose. Žygeiviai. Turime labai didelę kuprinę iš Luklos, shoutout Luklą. Žodžiu, tai dabar bus orientacinis ir mes galime išsikrauti dalį daiktų į mašinas, kad mums nuvežtų į stovyklavietę. Tai šiaip nelabai ką turiu aš iškrausiu gal palapinę. Ir tiek, ir vandenį perteklinį. Daugiau aš labai čia tingiu kažką galvot, maistą pasiliksiu. Kuprinė turi orientacinių įsverti minimum 5 kilogramus. Galima užsiregistruoti? Galite užsiregistruoti. 11 komandų užsiregistravo. Sąskrydį švenčionėlis. Turim senų lipdukų. Sveiki atvykę į Vilniaus universiteto žygeivių klubo pavasario sąskrydį. Galim pakeliauti palei teritoriją ir pažiūrėti, ką gero turim. Prašom, einam. Taip, esame prie registracijos stalo, matome. Labai rimti žmonės registruoja visas komandas. Turime 11 komandų, kurios varžysis vienos su kitais dėl labai šaunių prizų. Taip, turime mūsų komandos narį. Sveiki, prisistatykite. Aš Benediktas Krivaitis. Malonu. Ir mes labai neskubėsim. Teisingai. Sveiki, aš Dominikas. Labai džiaugiuosi, kad visi susirinkote į mūsų 64-ąjį pavasario sąskrydį. Valio! Taip, matom, vyksta sąskrydžio pradžia. Mano pagalbininkas Joris, subėgiojo, padarė trasą puikiai ir žinoma, Jovaras prezidentas. Ir mes būsim tie, į kuriuos galite kreiptis ir vertinsim jūsų rezultatus. Žodžiu, gavom žemėlapį. Ir dabar einam orientacinė startas platumuose. Pabaiga beveik prie Keročio ežero, Luknos kaime. Ir turim žemėlapį su, nelabai matosi, bet surašyti punktai. Ir 5 žmonių komanda. Turim 6 valandas kontrolinį laiką. Oi, ne, aš tai čiliu. Čia kompaso pagalba nusistatėm 290 laipsnių azimutą ir dabar einam nuo vieno taško iki kito, kuris turėtų būti už 275 metrų.
Priekį yra matoma kita komanda. Mes irgi einam šitą miško liniją. Kažkur miško linijos gale turėtų būti kitas punktas. Čia visa komanda. Gale dar viena komanda. Ir tolumai dar viena komanda. Matom punktą. Štai ten yra punktas. Bus kažkokia užduotis. Yra. 3 linijas tarp, taip, kad gautumėte 4 lygiakraščius trikampius vaizdu. Ok, padarysim kaip nors. Paspaudės. Žiūrėk, žmonės ne ten nuėjo. Ne, ką, šiaip visi ten nuėjo. Viskas ten gerai. Ieškom punkto. Aš matau jau tą punktą, aišku, nes jau žmonių yra atėjusių. Ketvirtas? Čia toks self-flattery. Valdybos. Važiuojame toliau. Si. Tai Povlas vienas praeitą šitą. Gal čia prabėgti. Labai gražus vaizdas. Labai gražus miškas. O, vau, čia tai bus. A čia tai bus. Kiek daug vandens šį kartą. Tikrai negalvojau. Yra išdžiūvusi. Kaip prie žaliųjų ežerų. Čia aš nesu matęs vandens šitoje vietoje. Čia vasarą tiesiog einam kiaurai per šitą. Tai įdomus tas dalykas. Tai, o ką, mes jį apeisim ir tiek. Dar vienas punktas. Reikia atsižymėti. Sprašysiu. Tu padai somewhere like directly west from the head of this. Nu gerai, tą vėliau galėjau. Tegda tikrai aplinkui reikia apeinėti. Net neperlipsi, čia gal kokių 5 eglės vieną po kitos. Vau, tiesiog vau. Oi, tiesiog. Oh shit. Ah. Wow. Nu, čia galima ir su tiek medžių ir kokią bazę pasistatyti. Va taip, vaikštom. Einam į pelkę. Komandos nėra, bet punktą aš jau matau.
Šit. Žodžiu, kaip jūs galvojat? Prizmė buvo paslėpta čia pelkiai. Čia visur vanduo, aš be kelnių. Įbridęs. Ir įdomiausias dalykas tas, kad užduotis, kad čia turi nusifotinti prieš tos prizmės visi komandos nariai. Reiškia, visi turės atbristi į šią pelkę ir nusifotografuoti kartu. Tai, žodžiu, laukiu ant šalčio čia vandenys stovėdamas. Nu. Oi, batas. Lieskite. O tai tu? Aš atbėgsiu, 10 sekundžių turiu. O taigi paprašyk, kad man nukuoju. Ne, neužtenka liest. Nereikia prizmę. Prizmę. Ir kad visi matytųsi, nesimato austės. Va, Matysiuos aš čia tokį. gerai. Žiauk, gripas mano žiauk. Tai tu irgi nestok atsitūpki. Tuoj pažiūrėsiu. O jūs neimsit punkto? Štai tokia šauni komandos nuotrauka mums gavosi. Nu ką, brendam atgal, ne? Oi, bet čia kaip faina, čia kaip žaidimas, aukštas žemės. Kaip Minecraftas. Į bebrų urvą. Į bebrų urvą. Bebrų craft. Oi. Tai jūs nematėte, ten kita komanda iki tiek va čia sulindusi tą dumblą. Kodėl? Nežinau. Tai tu čia turėtum Geras liest. klausimas. Nice. Stora šikna, vadina. Nu nieko, prabrysime, ne? Kai meilės laivas kitam krante. Ne, tai žinai, meilės laivas gali būti kur nori, o kur mano kuprinė? Reikėjo pasižymėti. Atvažiavam į stovyklavietę, tiksliau atėjom pėsčiomis. Čia statysime palapinę. Labai faina žulytė. Jau kabo hamakai. Po biškį renkasi žmonės, kurie ateina iš miško. Kūrenasi laužas. Žmonės miega, pailsiauja. Verda vanduo. Susidarysim grikius su kalakutu. Jūlės naudžia. Tai rengiamas kliučių ruožas. Taip, dar galim pasukti. Dar šiek tiek galim. Bet nedaug. Virš upės lygia gretis dvi ir reiks pereit. O mes pristatėm palapinės, žodžiu. Čia biškį tvarkomės, čia palapinė. Truputį užvalgėm. Taip pat vakarai kiekviena komanda turi prisistatyti ir parengti kažkokį tai numerį trumpą. Tai žodžiu. Surinkę nemažai žmonių. Tai ką, dabar ačiū labai pasirodymui. Žingsnis pirmin, ar kaip jis dabar? Bekelia pirmin. Tai va, o dabar prašau pristatyti Miškui. Šniūrui. Miška Šniūrui. Tai laužo dainas. Mes čia pasikėmėm dešrelių su duona, agurku, valgom. Visai skaniai, kai esi alkanas. Čia Jūlė. Jovarai, Aš. kaip sekėsi šiandien viską organizuoti? Sekėsi tobulai. Ta prasme, kas galėtų būti geriau? Visi laimingi, visi tiesiog aktyvūs. Žygį, visi finišavo. Ir beveik visi, arba nors visi 6 valandų tilpime. Tai ta prasme, O kiek dalyvių šiandien dalyvavo? dalyvavo 12 komandų, po 5 žmonės, minimum. Tai 60 žmonių, plus visi kiti. Tai aš manyčiau šitam renginį kokio 80 žmonių yra. O kas laukia rytoj?
Rytoj laukia kliūčių ruožas. 10 val. Ryto. Tai va, ko tik nelaukia. Perskilimas per upę, per vieną pusę, į kitą pusę. Oi, jūs tik pamatysit kitus, kitame klipe. Dėkui žygėjų klubo prezidentė. Ačiū Jums, Paulai. Atsiveria liūtį, šokit, pasisaugo, balto vėjo vaikė, debesys atgauna, te dangus ir žemė, mūsų dvasia saugo, šokit pušys, legenda pasaulio, saulė tekėk, per žemę ir vandenį, mūsų škalbė, prikyla ir leidžiasi. Na štai rytas, atsikėlėm, verdamės kavą, sriubą, visi irgi keliasi, visiškas šiukšlynas pas mus, kaip visą laiką būna. O valgysiu dar tokią košę. Net nežinau ką parodyti, atrodom kaip lavonai, atrodau. Aš neatrodau kaip lavonai. Po nakties miego, tiesiog. Iš darbo. Važiuoju vienop į Norvegiją. Į kurią vietą? Mes širdyje labai mylim mužuką, į mano šypseną ašaros mano. Aš širdyje labai myliu mužuką, geriausia šiam pasaulyje. Kodėl nefotkinu? Gerai. Taip, ateik, aš dabar toliau bėgsiu, tu galėsi pailsėti, palaikyti. Įsiremk su savo kūnu, taip, aha. Anda, ready, ne? Ready? 3, 2, 1, start. Čiupkit galiuką. Laimėsim. Aš bijau. Varyk. Gane! Ne. Taip, riš. Benai čia. Atgal jau dar. Visi susirišę tik startuoja. Jo, mes norėjom išties. O, aš esu muzatu. Ledynas, dar jeigu nesusirišęs, nukrit. Varam, negreit. Sargėt. Iš kur jie būgną gavo, vat? Aurim. Kad gerti norėčiau. Vandens bus. Jo. Pirmi galit lipti, mes išryšim. Čia. Varyk, išryšim. Išryšinėkit virą. Oi, o kas virvę neš? Gerai, aš neš. Po vieną. Aš jau biškai pavargau. Nu, tai imsi virvę. Tai palauk, reikia susirišti. Tai palaukti. Varyk. Jo. Ne, man išryšot. Jo, visą. Fuck. Ah. Герой еще.
ничего. Герой Рубун ничего. Герой Рубун ничего. Герой Рубун ничего. Štai čia virvė nuplėšė mano kamerą ir paskui po rungties aš ją išsitraukiau iš vandens, tai viso kliūčių ruožo nenufilmavau. Ištraukiau iš vandens, tai rekordinė. O paskui komandos turi pakelti savo vėliavą, va taip va prisirišę. Visi jau prabėgo kliūčių ruožą, dabar tvarkoje, skaičiuoja rezultatus ir va bus apdovanojimų ceremonija. Medaliai tarp fakultetinėms komandoms, kažkiek prizai iš Luklos, Reminas Lukla, džiūsta virvės jau. Ir štai sąskrydžio pabaiga. Visi išvažinėja, kraunasi daiktus, gesta paskutinės malkos. Tvarkasi stovyklavietė, visi traukia į Vilnių arba į Švenčionėlius ir tada važiuos traukiniu. Kol kas tiek sąskrydžio.